Atsikelsi ar sunkiai? Čia ant smėlio jau reikia greičio. Aha. Va.
Tai tu žmogau sės, įtariu. Jeigu norit, galim jūs praleisti. Ne, tai varyk tu. Nu, kuris? Jie geriau padėk, kad padangą pasidėtų. Va, va šit. Yra. Nu, plau, dabar aš tada. Gali tą malką padėti tenais iškart už jos, kad ratas priekinis. Va. Kaip darom? Ką? Aš irgi manau, benzo turi. Tapsne, degalinė yra čia už 10 km, daug gaunas, 20 km pirminės gal. Tai manau neverta, supylėm. Nu. Selfie? Nu, davai. Čia tik statut, biš gali pasidėti variklį. Gal
gatvė irgi šiek tiek. Nu gerai, varyk. Gerai, laikau. Nu ką, paėmė. Vos neišmėta, bet... O, ble, nulūžo. Sėsk išvaryk, po to tą vidurduką paimsi. Gerai. Arba aš paimsiu. Jo, aš paimsiu. Mocas pats išsilengvina, kad būt lengviau važiuot. Jo, jo. Dėkis kažkur. Čia dugno? Ja. Nebent ne tavo. O, gudriau. Va. Jo, biškį atgal. Va. Atgal, atgal, dar, dar, dar.
Čia neverta lysta, ne? Ai, netgi taip. Čia šonas laisvas, čia kurva irgi. Bet neaišku, neaišku kas tenais. Neaišku kas tenais. Ar bandyt lyg balonė turėtų. O per šoną šitą? Padėčiau, bet nenoriu kojų dar sušlapti. Bet blin čia giliai įsirūs. O jūs neturit virvės kokios užrišti ir truktelį? Turim, bet kažkai ir padėšė truktelį. Bet nevažiuojam. Ne, bet nu, paimtų kiebrą. Nebent visi kažkaip truktelį. Jo, jo, kaip nors. Čia aš už galvą gal kyvas sirsiu, jo. Nu. Ir palauk, nesuėmų, nesuėmų. Vienas, du, trys! Vienas, du, trys! Bandyk tu užkurti gal? Ne, ne, jeigu. O nėra užkabint, kitur ratas nesisuks priekį. Nu, man atrodo, kad ne pats geriausias. Ir vien, du, trys! Vien, du, trys! Hup! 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 Pizdėt. Hup! Lemba. Nu, pizdėt, jė. Palau, žinot ką, šiaip reiktų kažkam ratas sukti. Bet čia reikia... O kas yra, jis ant rastą atsisėdęs kažkokį? Ten kažkokia šaka yra. Galą neišeina pakelti, iš vis? Bet neiškeliam dvies. O. Keliesi, aš atraukiu. Štanies. Nu, tai gerai, mes važiuojam, jūs bandykit pravažiuoti. Tuoj. Birdas kažkai. Motus tada biškiai priekį patrauksim. Jo, mes patrauksim. Jo, mes Sergei, nenuvykti. Čia gal prasikysim. Čia gal važiuoja. Ištrauksim. Gato, dabar jau. Nenuvirsit, Sergei. Ten tašio krenta kažkokio, ne? Pažįstamas jausmas. Gato, gato, gato. Pala, kelmas. Kelmas. Op, gerai. Sekant. Pagailiai gazą. Viso, jau galinasi. Gaziukas viską išsprendžia. Nedau pagrenzą žmogų. Vatė, jis pasidūjęs. Pala, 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 nevažiuo. Lamba. Jo, bet kaip nenuvirst? Čia nėra kur dėt. Jie kyla tie pagaliai? Nekyla, bet tu dėsi gazo ratas nuslys iškart į vandenį. Nes... Nu, iš lieto atvažiuoju, tu gali mane iš galo palaikyti. Bet iš lieto nežinau ar gerai. Atsitai, Karūna, jeigu gali. Čia matai, šiaip ant greičių reiktų varyti. Aš galiu bandyti. Nu, davai. Aš biškį stumtelsiu. Jo, varyk. Gerai. Blemba, ten sukritis. Yra laisvų. Nu, hiebra, gal norės pravažiuoti, įsitraukti. Žodžiu,
Žodžiu, ten, matai, vis įkrenta vienas kitas. Reikia vis traukti. Biškiai tokį greitį tu tiek pagauni, o ten jau šinertis užlipti tai. Tiesiog stabiliai reik važiuoti ir viskas. Nes tai pagali išlaksto po to. Gazo, gazo, dabar. Ne. Čia jau blogesnis. O, į dar įlūžo, ne? Jo, ta pusė pralūžo. Nu, hebrytė. Pirmutinį padėjom, ne, užtenka ilgį. Užteks ilgį, va. Kiek. Tiesiog, bet va prieki kažkur, va, ten po apačią reikia pakišti. Va, dar ilgų yra. Ok, jis nauja dar. Čia reikia. Ateik biškį pastumtim. Iš vietos pastumėm, kad pasibėgėtų. Ir dėk gazą virš. Per vidurį varyk. Reik. Gazo. Kas buvo? Grandinė, numek. Vėl pelkia. Vėl reikalai. Man irgi. Tau? Na. Kas ten nustrygis? Ką? Kas ten nustrygis? Ne, matai, durnas per šakas variau. Да, шибит. Вари! Nežinome šitą. Jo, davai, pajudėk ir varyk, pabūsit dėk. O,
žemyn. Yra medis. Rimtai? Nu. Smarkiai? Nieko. Dabar, jiems du. Sunkus gyvat. Priekinis tenais. Sparnas tai lūžė. Nu, rodos ne. Va. Patrauksiu mosą, tau reikia čia ir varyti iškart. Baigsis jėgos, ane, toj? Jo, visiškai. Tas ir yra, žinai, tas, aš dar sakau, kad, žinok, nesipliešik, dabar palauk, pakelsiu, nes juda reikės. Ir po tokį nėra, jeigu ir važiuot, nebesigauna. Ar gražu. Ką? Batas atsisega. Sega. Rona. Švinta jau. Gerai atrodo. Gerai atrodo, blia. Bet jau viskas. Jau viskas, žinok. Šitą įveiks. Viso bus. Liks formalumas, sakau, šitą įpravažiavus poligoną. Bent jau aš taip galvoju. Koja prispaudė? Jo. Bet nieko? Pagavo koja, va tenai kurštų. Jeigu padėjo ir su. Ačiū. Gerai, iki. Prašykite. Jo, prasinešim, kaip kas kur.
Priguliai. Į vandenį nekritai. Ką? Vienas atskirėto. Jo. Jo, jo, aš turiu. Oi, blin, senstu, sunku buvo. Laukiniai, jo, vienas pasitraukė, matau. Kažkaip sugrėjo visų komandą, ne? Ait. Čia nereikos tau save? Jūsit.